Lietuvos krepšinio lygos varžybose įvyko kaip niekada ankstyva Kauno Žalgirio ir Vilniaus Lietuvos ryto dvikova. Du Lietuvos krepšinio grandai mačą pradėjo tirštame rūke, kuris kilo po vilniečių fanų surengto choreo. Atidarius papildomas sklandes Siemens arenos palubėse, ant parketo prilijo vandens. To pasekoje žaidėjai nekartas lydo. Centrinėme septintojo turo mače kauniečiai išvykoje 84-82 pranoko vilniečius ir iškovojo svarbią pergalę. Iniciatyvą Žalgiris perėmė antroje rungtynių pusėje, kai Artūras Milaknis, Lukas Lekavičius ir Edgaras Ulanovas pataikė 6 tritaškius iš eilės ir leido LKL čempionams susikrauti 8 taškų persvarą. Lietuvos rytas pabaigoje dar turėjo šansą, bet Dariaus Songailos dovana nepasinaudojo vilniečiai, patyrė pirmą pralaimėjimą oficialiuose šio sezono varžybose. Nugalėtojams 17 taškų pelnė Paulius Jankūnas, 12 pridėjo Artūras Milaknis, po 10 surinko Lukas Lekavičius ir Edgaras Ulanovas. Pavyko truputį sumažinti jų tritaškių, sakykime, procentai išskyrus vienintelį žmogų, kuri galbūt daugiau dėl mūsų kalties, tai Gedimino Relika, kuris bendrai turbūt dabar stabiliausios formos yra žaidėjas komandoje. Jo 6 tritaškiai be abejo mums tikrai skaudėjo, bet na, dirbsim toliau, kad ir kitą kartą to išvengti. Lietuvos ryto komandoje nesustabdomai žaidė Antanas Kavaliauskas, kuris pelnė 23 taškus ir atkovojo 6 kamuolius. Vidurio puolėjas išprovokavo 9 pražangas ir metė net 13 baudų. Po mačio daugiausiai Lietuvos ryto trenerio kritikos ir vėl teko legionieriams. Bet šiandien, pavyzdžiui, mūsų užsieniečiai ir Trevisas ir Maikas tokias klaidas darė gynyboje. Nu, realiai, nežinau, jūs, gal jums nematomas tas, bet kaip mes buvom susitarę, tai realiai ten tikrai buvo tokios klaidos, kad ir pirmą pusę gerai, kad jie neužtaikė ten tų tritaškių ir Milaknis metį laisvas, ir Jankūnas faktiškai ten kokie 80% buvo vieno ar kito klaidos. Kauno Žalgiris šį penktadienį žais labai svarbias Eurolygos rungtynės namuose su žemutinio Naugardo Nižnij Novgorod komanda. Lietuvos rytas trečiadienį išvykoje Europos taurėje grumsis su Marijaus Runkausko atstovaujama Ploieščio Asesov komanda.